važiuojant tau. Mes sutarėm, ko mums reikia. Jo. Jo, taigi tu komandai, tai tu negali. Tau reikia. Reikia kaip mums reikia. Tai aš supratau. Paskutinė Dakaro diena. 170 km. Lik nedaug. Iš kitos pusės labai nemažas spaudimas viduje, nes visi norim gero rezultato. Aplinkui pilna varžovų, kurie irgi nori pasiimti savo kąsnį. Trasoje nemažai akmenų, kas gali būti game changeris. Ir tas finišas iš esmės tikrai labai svarbus ir svarbus, aišku, maksimaliai geras. Tai laukia speciali dienelė. Kitaip tariant, 11 greičių ruožų įveiktų dar, kaip pasakai, dar nieko nereiškia. Reikia 12 irgi įveikti ir net nuvažiuoti iki podiumo. Follow the road. Keep right at the fort. After 100 meters, cap will be 215. Straight on. 215. Right. After 100 meters, keep left. Cap will be 155. Aš sakau, čia neblogai gal. Čia kaip buvo, kaip sakė, prologas pernai metų, o pernai metų buvo keliukai. Rally, jo. Tai va tas ir gerai. Ar žiūri? Aha. We keep right at the fork. Road is more right. There's road right, yeah. Full. 1.8 kilometers to the finish. $500 meters to the finish. 300. 200 and it's finished. Thank you, my friend. Small bastard, huh? You've done it. You done it also, not only me. Listen, we finished the Dakar. That's it, finito la musica, la tragedia. You wanted at the end, you wanted to make me... Fucking hell. Look at Pinkis. Uncle Bastard.
paskutiniai kilometrai šiaip rinkosi, taip jau labai norėjau finišą. Dar kol kas taip nuoširdžiai nelabai galiu patikėti, kad šitas reikalas baigėsi. Bet jeigu taip apibendrinant labai trumpai, tai man atrodo, kad mes viso Dakaro metu labai aiškiai žinojom, ką darom. Ir štai mes čia. Tai dabar truputėlį pasidžiaugsim. Labai daug matyti smagu, tiek daug lietuvių. Ir drąsos ir visada. Ta prasme, manau, kad vienas iš stipriausių palaikymų visam Dakare, tai tikrai ačiū jums labai visiems. Ir ką, ir paskui grįšim namo. Ir tada reikės pradėti galvoti, ką daryti toliau. Atlaikė. Valda. Congrats. Yeah. Finally, huh? Yeah. Strong one from the beginning, huh? Yeah, Consistent. we were consistent. Yeah, no, it's Toyota. Learning the lessons. One way, It was not so difficult today, but we understand that the speed is a bit higher. Nuotrauka! Foto! Foto! Unbelievable. We decided not to fly, I mean. And, I was very surprised day by day, consistent, not a crazy stuff. Yeah. It will be even better in the future. But, Impressive. What's happened? Maybe the age. yeah, I'm getting older like you, huh? Maybe the age. Yes. Kaip tau pirmas Dakaras? Geras, istorinis, iš karto, top 10. Tikėjaisi, kad bus sunku, lengva, ar pateisinai lūkesčius, ar buvo sunkiau? Nu, žinai, kai daug pripasakoja apie praeitus Dakarus, daug girdėjęs, daug žiūrėjęs prieš tai, tai galvojau, kad bus sunku, bet negalvojau, kad bus taip sunku. Bet buvo smagu. Ypač paskutinės naktis, tos darbingos, tai kažkas vau buvo. Kai siekiau tikslo, tai valandų nepaskaičiuoju. Kartotum? Aišku, ne tik, kad kartočiau, bet kartuosiu. Būk atsargus su patarimu. Gaila, kad baigėsi. Dar nori? Tai čia kaip šitą pagrobimo sindromas. Kai prasideda nepatinka, bet kai baigėsi, tai pasidaro gaila. Tai kitais metais būsi čia vėl. Penketukė. Nes mano numeris laimingas 5, tai važiuosiu, kol bus 5. Tikėjaisi, kad tai bus? Tikėjausi, kad bus gal net ir sunkiau. Kiek lengvesnis pagal lūkesčius? Sudėtingas dėl sveikatos problemų. Vien dėl to yra gan sudėtinga koncentruotis ir dirbti. Bet darbo prasme, tai manau, kad tikėjausi sunkiau ir kažkaip nelabai nustebino. Kartotum? Kartočiau. Kas sunkiausia buvo? Karštis. Karštis? O miego trūkumas nebuvo sunkus? Ne? Tikėjaisi, kad tai bus, ar? Tikėjausi. Kartotum? Kartočiau. Liuks. Baisoklis man. Kaip tau Dakaras? Ką aš žinau, nieko. Tipo, taip nieko, ne? Fainai šiaip kas. Sunku. Tikėjais to, ar kad tai bus, ar kitaip tikėjais? Tikėjaus, kad bus sunku, bet nesitikėjau, kad ant tiek. Kas sunkiausia buvo? Tos bemiegės naktis, iki vėlumos darbas. O taip. Nežinau, bet paskutinės dienos atpirko, kai prie jūros atvažiavom. Tai toks fainiau. Gaila, kad Vladai nepasisekė, bet šiaip fainas Dakaras, pamačiau daug naujo. Su Hebrova susipažinau, pamačiau Saudo Arabiją. Nežinau, šiaip patenkintas. Tikėjaisi, kad tai bus, ar kažkokie buvo lūkesčiai? Nežinau, neturėjau jokių lūkesčių, kadangi neįsivaizdavau iš vis, kas čia vyksta. Tai šiaip viskas gerai, nežinau. Reikėjo, aišku, padirbėti šiek tiek, bet ir buvo įdomių dalykų. Kartotum? Jo, laisvai. Thank you so much. You're always welcome. You're always welcome. Welcome to stand on the podium. Yeah, you can come. Yeah, you too, eh? Congratulations, guys. Thank you very much. Very good. Hey, what PA do you have now? 4-8. Hey. Wow.
I think I would like For an old man, for an old man. Yeah, for an old man. Okay, not old like you, but okay, we're more or less the same age. رالي دكار لهذا العام ربما هدفهم ما في. So big shout out to them. Dakaro medalis. Labai džiaugiamės, kad galų gale pavyko pramušti 5 metus. Mes dirbom ties tuo, kad gerinti rezultatą, kad būti top 10 ir mums buvo nemažai nesėkmių, bet kaip sakė Churchillis, sėkmė yra įimas nuo nesėkmės prie nesėkmės, neprarandant entuzijazmo. Na, dar tu turi truputėlį žinoti, ką tu darai. Tai 8, perrašėm istoriją, draugė su jumis visais. Ir ką, keliaujame į priekį. Kuldar, do you have any words to describe how are you? I actually don't have any words. It has been really, really tough. Competition has been really high, and to the last kilometers. So I'm really grateful to be part of this team, and this is really like a dream come true, and the team is incredible. Thank you. Ačiū Jums, ačiū partneriams, ačiū visai didžiuliai mūsų komandai. Kalbu ne tik apie tuos, kurie yra draugė su mumis, bet ir tie, kurie esate mūsų socialinėje erdvėje, seka tai, ką veikiam ir taip toliau. Tai ačiū ir keliaukime į priekį. Ačiū. Aš tai buvau pasakęs tos frazės, kad Dakaras baigėsi, prasideda Dakaras, bet panašu, kad tai net ne mano valio, nes net sienos apie tai kalba. Dabar ten galime. Šiaip turint minty, kokį mes rezultatą padarėme, kokius mes resursus turim, tai yra nesąmonė, taip negali būti. For sure it's not as easy, it's still to go, you know. Kuldras lietuviškai kalba, gerai viską. Our boys had many nights where they actually were not sleeping. So thank you boys, thank you. Ačiū. Mes neturime nesvarbių žmonių sistemoje, bet yra žmonės, kurie labai stipriai pavargsta. Tai technikai pavargsta labai stipriai ir media komanda pavargsta irgi labai stipriai. Mes truputį mažiau, tai lenkiam savo žilas galvas ir tikrai ačiū, kad esat, nes be jūsų visų tiesiog mes neturėtume šansų.